Garbėzu Kristui, būkite palaiminti ir pasveikinti, mėly Marijos radio klausytojai. Jūs dalyvaujate laidoje Dievas gydo, su jumis bendrauja šį pusvalanduką kuningas Antanas Matusevičius iš akių. Taigi laida Dievas gydo ir Dievas, kadangi jis yra tas pats vakar, šiandien ir per amžius, tai gydo visą laiką. O mes žmonės, kol gyvename žemėje, tai esame reikalingi jo gydymo. Sveikinu jūs sulaukusius šventų velykų. Trečia ar ketvirta šventų velykų diena, kai klausome šitos laidos, o pagal seną paprūtį, liturginį paprūtį, mes galime vieni kitus sveikinti ir švęsti velykų šventę, kaip ir kalėdas per 8 dienas, bet to kalėdų laikotarpis trumpa ilgiau, o velykų šiuo ilgai, iki pasekminių, 50 dienų praktiškai, tai neveltui, nes mūsų velykų šventė yra viso krikščioniško gyvenimo centras, viršūnė, brandolys, iš to viskas. Prasideda, nuo to viskas prasideda ir į tai viskas krypsta, jam žinasis velykas. Norėčiau linkėti ir linkiu turėti Kristaus prisikėlusio džiaugsmo. Ir būti, kaip Augustinas sakė, prisikėlimo vyrais ir moterimis, prisikėlimo žmonėmis. Na, o mūsų tema šį kartą pavadinau lotiniškai, bet išversiu lietų kalbą, lex credendi, lex orandi, lex vivendi. Lietuviškai būtų tikėjimo įstatymas, maldos įstatymas ir gyvenimo įstatymas. Turint omenyje, kad tai, ko mes tikime, tai tas tikėjimas vedamas į maldą, tai, ką mes išgyvenome, patiriame asmeninį maldo ir liturginį maldo arba bendruomeniai maldo ypatingai, kai švenčiame sakramentus, dalyvavome šventuose mišiuose, tai yra, reiškia, bažnyčios liturgija, bažnyčios maldoje įtakoja mūsų gyvenimą, o kita vertus mūsų gyvenimas padeda labiau mūsų išgyventi ir tikėjimą. Ir maldos bendrysia su viešpačiu, asmeniniai maldoj arba bendruomeniai maldoj. Kitaip sakant, tikėjimas turėtų ugdyti, puoselėti, skleisti mumise Kristaus prisikėlimo tikrovę. Viskas, ir bažnyčia, ir bažnyčios veikla, ir mūsų gyvenimas iš tikrųjų turi būti pajungti Jėzui Kristui, į kurį mes įsižiūrėti esame kviečiami dabar per šitą velykų laikotarpį. Kurio veido kontempliuoti mes esame kviečiami tiesiog visą laiką, ir pagaliau tas Jėzaus veido kontempliavimas tęsis per visą amžinybę. Kaip sako Tomas Akvinietis, vienas iš didžiausių mūsų bažnyčios mokytojų ir teologų, vizio beatifika arba Jėzaus veido, Dievo veido matymas danguje, bus mūsų amžinosios laimės pagrindas arba pati amžinoji laimė. Tai Dieve duok mus taip gyventi, taip tikėti ir taip melsis, taip mylėti, kad galėtume turėti viltį. Skaisinančią mus ir ruošiančią mus tam amžinam gyvenimui, veido regėjimui. Kažkaip pradžioje norisi pabrėžti keletą tokių dalykų, kuriuos būtų galima sugrupuoti į tris tam tikrą triadę, į tokias apibūdinį trims tokiais vardais, pati švenčiausia trybė, vienas dievas yra trybinis, tas santykis tarp dievo asmenų, tėvo sūnaus ir šventosios dvasios yra trybinis. Pagaliau mes ir krikštėme, bažnyčia krikštė trybės vardu. Ir kai pradedama malda arba nečiantas mišės sakramentus, mes irgi pagarbiname švenčiausią trybę. Nes tikrai viešpats Dievas vertas visos garbės ir tuo mes norim bažnyčiai ir mes patys norime pasakyti, kai atliekame kokį nors veiksmą, pavyzdžiui, kryžiaus ženklą, pagarbindami trybę, kad iš tikrųjų Dievas, triasmenis Dievas yra visako pagrindas ir tikslas. Bet yra ir daugiau tų dalykų, jau pats mūsų laidos pavadinimas, tikėjimo įstatymas, maldos įstatymas ir gyvenimo įstatymas, kaip matom, irgi apima tam tikrus tris dalykus. Apie juos čia bandysime daugiau aiškintis. Taip pat galime prisiminti, kad yra trys dieviškos dorybės, kurias mes gauname krikšto dieną, būtent tikėjimas, meilė, viltis. Pagaliau žmogus, Biblija, šventasis raštas mums kalba apie tai, kad pats žmogus yra toks trilypis arba trijopas. Jeigu galim analizuoti, skaldyti žmogų, nors žmogus yra vientisas ir Jėzus numirė žmogų, kiekvieną žmogų, kad žmogus nebūtų pasidalinęs, bet būtų iš tikrųjų ta darna tarp žmogaus kūno, sielos ir dvasios, kad kiekviena šita dalis, jeigu taip galim pasakyti, tarnautų kitai daliai, kūnas sielai ir dvasiai, siela, kūnų ir dvasiai ir dvasia sielai bei kūnui, kitaip sakant, kad kiekviena gale, kiekvienos dalies gale iš tikrųjų tarnautų kūno vienybė ir tam nuoseklumui. Tai tobulas žmogus yra tas, kuriame nėra tos perskirimo, kuriame nėra skelimo, kuriame nėra tam tikros šizofrenijos, kuris žmogus atpirktas viešpaties Jėzaus kaip po toks, kaip visas žmogus būtent yra tobulas, darni asmenybė. Taip pat galima kalbėti apie trijopą santykį tarp žmogaus ir dievo, tarp žmogaus ir kito žmogaus ir kūrinijos. Na, čia nekalbėsime
apie žmogaus santykį su pačiu savimi, nes kiekvienas turime tą santykį. Nuo to, kaip mes mylime, kaip mes priimam save, taip pat labai priklauso mūsų santykis su Dievu, su kūrinėje ir su kitais žmonėmis, tą net galime pavadinti ramybę. Ir taip pat yra trys apriškimo šaltiniai mūsų katalikų bažnyčioje. Evangeliniai krikščionys turi vieną apriškimo šaltinį, labiausiai pasitikė šventų raštų. Na, o mūsų broliai iš ortodoksų bažnyčios, jie taip pat turi tradiciją kaip ir mes ir šventą raštą vertina. O mes katalikai turime tris apriškimo šaltinius šventą raštą. Viso apriškimo siela, jeigu taip galim pasakyti, bažnyčios mokymą arba magisteriumą, šiandien daug skirsime laiko būtent bažnyčios mokymui ir tradiciją. Bet tradiciškai pradėsime nuo šventų raštų, tai kadangi Velykų laikotarpis tęsiasi, norisi jums paskaityti ir šiek tiek panagrinėti tekstą, kurį mes skaitėme su visuotinė bažnyčia didžiojo Velyknakčio liturgija arba Velykų išvakarėse, praktiškai jau Velykų širdis tas Velyknakčio šventimas. Na tai laiško romiečiams 6 skyrius nuo 8 iki 14 eilutės. Čia taip vadinama epistolė arba apaštalo Pauliaus laiškas romiečiams 6 skyrius apie krikštą. Taigi matome, kad tas tikėjimo įstatymas, maldos įstatymas arba liturginis įstatymas apima visus sakramentus, aišku, ypatingai šventąsias mišes, o krikštas yra pirmutinis sakramentas, per kurį atsiveria kiekvienam žmogui kelias į Dievo Sūnaus, Dievo Dukters garbę ir į bažnyčią. Nes krikšto metu žmogus tampa bažnyčia, krikšto metu atleidžiamos nuodėmės, aišku, jeigu krikščiamas kūdikis, jam atleidžiama gimtoji nuodėmė, bet jeigu krikščiamas saugo žmogus, jam atleidžiamos visos nuodėmės padarytos iki krikšto. Tai apie krikštą Paulius laiške romiečiams 6 skyriuje kalba taip. Jeigu esame mirę su Kristumi, tikime ir gyvensą su juo. Mes žinome, kad prikeltas iš numirusių Kristus daugiau nebemiršta. Mirtis jam nebeturi galios. Kad jis numirė, tai numirė nuodėmė kartą visiems laikams. O kad gyvena, gyvena Dievui. Taip ir jūs laikykite save mirusiais nuodėmė, jų gyvais Dievui Kristoje Jėzuje. Taigi, tegul nebeviešpatauju su mirtingame kūne nuodėmė, kad vėl nepasiduotumėte jo geismams. Ir neduokite nuodėmės savo kūno narių, kaip nedorybės ginklų, bet paveskite Dievui save kaip išmirusių atgijusius ir savo narius kaip teisumo ginklus. Jumise nebeviešpataus nuodėmė, jūs ne įstatymo, bet malonės galioje. Matome, kad apaštalas Paulius labai gerai supranta, kas įvyko krikšto dieną, kad per krikštą mes einame į Kristaus mirtį ir mums pradeda veikti Jėzaus mirties ir prisikėlimo pergalės jėga. Kitaip sakant, mes gauname dėl to, kad dalyvavome krikšte, kad dalyvavome Kristaus mirtį ir prisikėlime, mums galioja Jėzaus pažadas gauti šventąją dvasę. Tas žmogus, kuris priima tikėjimų viešpatį, o tikėjimų mes priimam viešpatį dėl mūsų tėvų, dėl krikštatėvų, dėl visos bažnyčios tikėjimo, priimam krikštą ir gauname šventąją dvasę, gauname tą įėjimą. Paskui, kai mes užaugame, pasiekime tam tikrą brandą, labai svarbu kiekvienam atnaujinti savo krikštą. Pačiam, sąmoningai, laisvavaliai įsipareigoti per krikštą gautai maloniai, tai sandoriai. Tai motina bažnyčia iš tikrųjų laiduoja mums šitą malonę ir kiekvienas, kuris krikštėmas, jisai įžengia Kristaus mirtį ir į Kristaus prisikėlimą. Ir praktiškai nuodėmė yra išbraukiama iš to žmogaus gyvenimą yra panaikinama. Jeigu krikštėmas, kaip matėme, saugia žmogus, atleidžiamos visos nuodėmės. Be jokių žmogaus nuopelnų, be jokių žmogaus pastangų, be jokių žmogaus darbų, tiesiog iš begalinės Dievo meilės ir gailestingumo, kadangi Dievas myli žmonės ir iš meilės atsiunčia savo sūnų, kuris vietoj mūsų numiršta, kad mes nebemirtume. Kad sunaikintų nuodėmę ar sunaikintų visus nuodėmės padarinius, nes mirtis, kūno mirtis, biologinė kūno mirtis nėra pats didžiausias dalykas, tai nėra ta tikroji mirtis, nes pati baisiausia ir pati tikriausia mirtis tai yra būtent atsiskyrimas nuo Dievo. Būtent pragaras, amžinas pasmerkimas, kur, kaip sako šventas raštas, kirminas nemiršta ir ugnis negęsta. Baisiausias dalykas, kuris gali nutikti žmogui, viešpatie apsaugok. Žmonės nuo šito likimo būtent yra atskirtis nuo Dievo. Tai begalinės meilės Dievas, begalinio gailestingumo Dievas siunčia į žemę savo sūnų antrąjį švenčiausios trybės asmenį, kuris prisima žmogaus prigimtį, gimsta iš mergelės Marijos. Ir vietoj mūsų, paėmęs mūsų nuodėmes, anot apaštalo Pauliaus laiško kolosiečiams prismeigiamus kaltinant į mūsų skolų nuodėmių raštą ir kryžiuje sutaiko dangų ir žemę ir kryžiuje švenčia pergalę prieš nuodėmę, prieš blogį, prieš mirtį, prieš pragarą, prieš šėtoną. Viešai per savo silpnumą, per savo tariamą pralaimėjimą,
per savo tariamą nugalėjimą viešpats Jėzus pasiekė pačią didžiausią žmonijos pergalę. Nes nėra didesnės pergalės, kaip nugalėti nuodėmę ir šėtoną. Dievo ir žmogaus, ir visos žmonijos, ir visos kūrinijos priešininką. Tai šita pergalė per krikštą mums tampa mūsų nuosavybė. Mes išlaisvinam iš to nuodėmės įstatymo, iš prakeikimo ir įgyjame dėl sūnų ir dievo dukterų vardą ir garbę. Tai apaštalas šitą gerai suprato, gavęs apreiškimą ir dėl to rašo, kad mes esame mirę su Kristumi, todėl turime viltį ir tikime, kad galime gyventi su juo. Apaštalas sako, mes žinome, kad prikeltas iš numirusių Kristus daugiau nebemiršta. Mirtis jam nebeturi galios, tai reiškia ir mums mirtis nebeturi galios, nes mes per krikštą einame į Kristų, mirusį ir prisikėlusį. Kitaip sakant, panardinami Kristaus mirtyje ir prikeliami drauge su viešpačiu Jėzumi. Aiškina Paulius, kad Jėzus numirė vieną kartą ir jeigu jisai numirė, tai numirė nuodėmė kartą visiems laikams, o jeigu gyveno, tai gyveno Dievui. Tai dėl to Jėzaus Kristaus mirtis yra vienkartinis įvykis. Ir prisikėlimas taip pat yra vienkartinis įvykis, Jėzus nemiršta tūkstančius kartų ir neprisikėlė tūkstantį kartų, tai atliko vieną kartą visiems laikams. Ir dėl to mes iš tikrųjų žvelgdami viešpatį Jėzų turėtume tiesiog suvokti. Galbūt reikėtų prašyti tos malonės, kad viešpats Dievas padėtų mums suvokti, koks nuostabus slėpinys įvyko mūsų krikšto dieną, kad mes tapome mistinio Kristaus kūno arba bažnyčios nariais. Ir kad mes jau daugiau nebepriklausome nei nuodėmei, nei mirčiai, nei tamsai, nei pragarui. Ir niekas negali mūsų atskirti nuo to apaštalo Pauliaus, nuo viešpaties Jėzaus Kristaus, per kurį mes pasiekėme taip pat ir amžiną gyvenimą, pasiekėme išganimą. Per jo kraują, per jo kryžių, per jo mirtį, per jo prisikėlimą mes turime. Jau dabar nuo to apaštalo Pauliaus laiško Efeziečiams esame drauge su Jėzumi prikelti ir pasodinti tėvo dešinėje, nes jeigu tampa mistinio Kristaus kūno nariais, tai nesame kažkur šalia Jėzus, ten kur Jėzus, ten ir mes. O Jėzus, kaip tikime ir išpažįstame tikėjimą, išpažinime sėdė tėvų dešinė, tai vadinasi ir mes. Kaip bažnyčios nariai tokių mistinių, bet labai tikrų dvasinių būdų dalyvavome to Jėzaus garbė ir na, tam tikrais ryšiais, malonės ryšiais, dievo meilės ryšiais, šventosios dvasios veikimo dėka, mes turime ryšį bendravimą su triumfuojančia bažnyčia, su danguje esančiais, su visatrybė, su mergelė Marija. Angelais ir šventaisiais, sukenčiančia bažnyčia arba skaistykloje apsivalančiais brolis esimis, kol jie pasieks nutyrinti kančios ugnimi, pasieks pilnatvę ir bus laisvi nuo bet kokios sutepties. Na ir aišku, turime bendrystę, santykį, nes tą išpažįstame ir tikėjimo išpažinime su šita žemiška, kovojančia arba keliaujančia bažnyčia. Tai dėl to mums labai svarbu laikyti savim mirusiais nuodėmiai, o gyvais Dievui Kristui Jėzuje. Kad iš tikrųjų nuodėmė daugiau nebegalėtų veikti. Kad iš tikrųjų mes būtume ne nuodėmės įrankiai arba indai arba ginklai, bet būtume dorybės ginklai, apginkluoti visomis dorybėmis. Visais tais ginklais, apie ką Paulius laiške Efeziečiams rašo, kad sako, pasiimkite išganimo šalmą, tikėjimo skydą, užgesinantį piktos iles, sujoskite strėnas tiesa, apaukite kojas ryštų skelbti taikos arba ramybės evangeliją. Pasiimkite tikėjimo skydą užgesinantį piktos rilės ir užsidėkite ant savo širdies teisumo šarvus. Dieve duok mus tokią malonę ir duok mus tokius ginklus. Jeigu toliau skaitysime šitą žodį iš laiško romiečiams, tai Paulius ragina nebevergauti nuodėmiai. Todėl sako, tegul neviešpatauju jūsų mirtingame kūne nuodėmė, kad vėl nepasiduotumėte jo geismams. Taigi matome, kad mes esame perkelti iš nuodėmės kalėjimo į laisvę, kad mes esame pašaukti laisvę, čia laiškė Galatams Paulius rutulė šitą mintį, kad mes išlaisvinti viešpaties Jėzaus kančia mirtimi nebeturėtume duoti savo kūno, vėl neleisime mūsų įkinkyti į tą vergovės jungą, iš kurio mūsų išlaisino Jėzus Kristus. Ta tikroji vergovė tai yra būtent nuodėmė ir todėl sako jūsų kūne. Tai reiškia, jūsų gyvenime neturėtų veikti nuodėmė. Jeigu neleisite nuodėmė veikti, nepasiduosite kūno geismams. Neduokite savo kūno narių kaip nedorybės ginklų, bet paveskite Dievoje kaip išmirusių atgijusių savo narius kaip teisumo ginklus. Nes jūs neturėtumėt būti nuodėmės viešpatijoje, bet būti laisvi, nes esate malonės galioje. Kitaip sakant, pats Dievas. Per savo malonę veikia mumise ir pats Dievas mus nuteisina, pats Dievas mus išgano. Pats Dievas kuria mumise kiekvieną dieną tą Dievo sūnų ir Dievo dukterų vardą ir tą tapatybę.
Dievas ir Dievo malonė tai praktiškai yra tas pats, nes negalima atskirti Dievo ir Jo malonės. Nes ten, kur Dievas, ten ir Jo malonė, ten, kur Dievo malonė, ten ir Viešpats Dievas. Dėl to, kai kalbame apie malonę, mes tikrai turėtume galvoti ir suprasti, kai čia kalbame apie patį Dievą. Tačiau iš tikrųjų, kai žvelgiame į savo ar kitų brolių, atpirktų, išgelbėtų, prikeltų gyvenimą, siek mes matome, kad ta nuodėmė yra ir dažnai klausime savęs, ką daryti, kaip to išvengti. Matome kitus žmonės, ypatingai gal toliau nuo Viešpaties esančius. Yra tam tikra įtampa, yra tam tikras prieštaravimas tarp to, ką mes tikime ir to, kaip gyvename. Noriu paskaityti keletą minčių iš Filipo Jansi knygos Jėzus, kokio niekada nepažinojau, kuris, manau, mums duoda tam tikrą požiūrį, kaip iš tikrųjų būtų galima gyventi patiriant ne tik tai Jėzus prisikelimą, bet ypatingai tomis dienomis, kada jaučiame, jog mūsų kūno nariuose nuo to pašlo Pauliaus, žodžių tariant, gyvenant į kitą tą nuodėmės ar niekšiškumo, niekšybės įstatymą. Tai jisai čia kalba apie įžengus į dangų Viešpatį ir kalba apie tai, kad įžengęs Viešpats mums duoda tam tikrą iššūkį. Bet kita vertus mes matome, susidurime ir su tam tikra problema, bažnyčios problema ir savo kiekvieno žmogaus asmenį problema. Taigi bažnyčios problema, anot Filipo Jansiai, nėra kitokia nei pavienio krikščionio problema. Kaip gali nešventi vyrai moteris būti Kristaus kūnas? Atsakysiu klausimu, kaip gali vienas nuodėmingas žmogus, aš, būti pripažįstamas Dievo vaiku. Vienas stebuklas daro galima kitą. Primenu savo, kad lakus Paulio žodžiai apie Kristaus nuotaką ir Dievo šventovę bus skirti žmonėms, turintiems slaptų trūkumų, gyvenantiems tokiose pat vietovėse kaip Korintas. O Korintas mes žinome, kad buvo toks, na, uostamestis, nuodėmės vieta, ten klestėjo tokios kūniškos nuodėmės įdos. Deja, šitą lobį mes nešiojame smoliniuose induose, kad būtų visiškai aišku, jog ta galybės gausa plaukia ne iš mūsų, bet iš Dievo. Vienas tiksliausių Pauliaus teiginių. Romanistė Flannery O'Connor, kurios negalėtume apkaltinti į dingumo užglaistymu, kartą atsakė skaitytojui, kuris savo laiške skundėsi dėl bažnyčios būklės. Visas jūsų nepasitenkinimas bažnyčia, man regis, kyla iš visiško nuodėmės nesupratimo. O'Connor rašė. Jūs išties reikalaujate, kad bažnyčia iškart dabar sukurtų žemėje dangaus karalystę, kad šventoji dvasia iškart ateitų į visus kūnus. Šventoji dvasia retai, kada pasirodo paviršiuje. Jūs prašote, kad žmogus iškart sugrįžtų į tokią būklę, kokios jis sukūrė Dievas. Jūs pamirštate radikalią žmogaus puikybę, kuri tampa mirties priežastimi. Kristus buvo nukryžiuota žemėje, bažnyčia nukryžiuota laike, tai reiškia istorijoje. Bažnyčia remiasi Petru, kuris 3 kartus išžadėjo Jėzaus ir negalėjo savarankiškai eiti vandeniu. Jūs tikitės, kad jo įpėdini vaikščios vandeniu. Visa žmogaus prigimtis įnirtingai priešinasi maloniai, nes malonė mus keičia, o keitimas jis yra skausmingas. Kunigai priešinasi lygiai taip, kaip kiti, kad bažnyčia būtų tokia, kokios jūs norite, reikėti nuolatinio stebuklingo dievo kišimosi į žmonių reikalus. Taip kalba šita moteris O'Connor. Ir Jansiai rašo toliau. 2 įsimintinomis frazėmis O'Connor perteikė pasirinkimą, kurį turėjo Dievas, žvelgdamas į žmonės istoriją. Nuolatos stebuklingai kištis į žmonės reikalus, arba leisis būti nukryžiuotam laike, tai reiškia istorija, kaip jo sūnus, gyvendama žemėje. Įskyrus kelias išimtis, Dievas, kurio prigimtis yra gyva meilė, pasirinko antrąjį kelią. Kristus kenčia bažnyčios žaizdas, jo kūnas. Kūnas didžiai raidė, tai reiškia bažnyčia, kaip jis kentėjo nukryžiavimo žaizdas. Kartais svarstau, kurios skaudesnės. Taigi matome, kad įtampa yra. Ir įtampa visą laiką, kol mes priklausome keliaujančiai bažnyčiai, mielos sesės, brangus broliai bus. Atsimenu, kai mokėmės seminarijoje, tai mums sakė, kad atpirkimas jau yra įvykęs ir prisikėlimas jau yra įvykęs, bet tarsi dar ne. Tai va ta įtampa tarp jau ir dar ne nuolatos yra, nes mes gyvename kūne. Tai esame svetur, kaip sakė turbūt Paulius, toli nuo Viešpaties. Bet kita vertus mes esame Viešpatie ir dėl to nuolatos mums svarbu budėti, nuolatos mums svarbu kelti savo širdį, savo mintį. Ir rankas į Viešpatį ir va tas, kad nebūtų to atotrūko tarp tikėjimo, tarp mūsų maldos, asmeninės ir liturginės ir tarp mūsų gyvenimo mums nuolatos reikalinga Dievo malonė.
Mums nuolatos būtina gręžtis ir gręžtis į viešpatį, šauktis jo, šauktis, artėti ir pulti jo glėbį. Atgailauti, prašyti malonės, priimti malonę, mylėti, dėti pastangas mylėti viešpatį ir mylėti kitą žmogų. Ir leiskite jums paskaityti keletą minčių iš labai svarbaus antrojo Vatikano susirinkimo dokumento pastoracinės konstitucijos apie bažnyčią šio laikinėme pasaulyje Gaudium et Spes. Čia nuo 37 numerio pailiui keletas sekančių numerių. Kalba labai svarbus dalykus ir kalba apie Velykas, apie kryžių, kalba apie krikščionių pašaukimą pasaulyje. Tai tikrai labai aktualus šio laikiniam žmogui ir nudieniam krikščioniui žodis. Paklausykime. Kalba šis bažnyčios dokumentas 37 numerį apie nuodėmę sugadintą žmogaus veiklą. Ką mes galime matyti dabartiniam pasaulyje. Nors kalbėjom pradžioje šios katechezės, kad viešpats Jėzus atleido mūsų nuodėmes ir kad mes nebeturėtume vergauti nuodėmei, bet tiek iš savo karčios asmenės patirties, tiek ir iš kitų žmonių patirties, net ir iš bažnyčios narių, mes matome, kad nors bažnyčia yra šventa, bet kita vertus sudėta iš nusidėlių ir dėl to nuodėmės, struktūros nuodėmės veikia, net ir bažnyčios gyvenime. Tai šventasis raštas, kaip moko bažnyčia šitoje pastoracinėje konstitucijoje, Gaudium et Spes. Šventasis raštas, kuriam pritarė šimtmečių patirtis, moko žmonių šeimą, kad pažanga, ta didelė žmogaus gerybė, atneša ir didelę pagundą. Nes pairus vertybių tvarkai ir blogai susimaišio su gėriu, pavieniai žmonės ir jų grupės rūpinasi vien savo, o ne kitų reikalais. Todėl pasaulis jau nebėra tikros brolybės vieta, nes padidėjo žmonių galybei, net pačiai žmonių giminiai grėsia sunaikinimas. Matome, kaip bažnyčia jau prieš 60 metų, nes šitas dokumentas išleistas 1965 metais, jau tada pastebėjo šiuolaikinio pasaulio tendencijas ir matome, kad net mokslo technologijų laimėjimai labai dažnai yra panaudojami žudimui, naikinimui, žuot būtų pritaikomi žmogaus išlaisvinimui, išgydymui ir žmogaus gyvenimo, žemiško gyvenimo padarimui geresniu, didesniam teisingumo įgyvendinimui. Kalbama, kad dabar pasaulis nebėra tikros brolybės vieta, nes nusidėjus žmonių galybei, net pačiai žmonių giminiai gręsia sunaikinimas. Ir štai atrodytų, technologijos galėtų kurti tokias struktūras, tokius produktus, kurie gelbėtų žmogaus gyvybę, bet matome, kaip atominė bomba ar kiti ginklai, ar net kažkokie nuodai, kvaišalai, kuriais siekiant didesnio pelno yra žudomas žmogus. Arba gali būti nužudyta visa žmonija. Tad kyla klausimas, kurį kelia ir atsakymą duoda tolimesnėme tekste. Gaudium et Spes mokytojai. Kas nors, jeigu klaustų, kaip šiandien nelaimę įveikti, krikščionys skelbia, jog puikybės ir iškreiptos savimeilės kasdien grasoma visokiojo žmogaus veikla turi būti apvaloma ir tobulinama Kristaus kryžiumi ir prisikėlimu. Kristaus atpirktas ir šventojoje dvasioje tapęs naujų kūrinių žmogus gali ir turi mylėti paties Dievo sukurtus daiktus. Matys juos gauna iš Dievo, mato juos tarsi plaukiant iš Dievo rankos ir su pagarba žvelgi juos. Už juos gerą duriu dėkodamas neturto laisvės dvasia, kūriniais naudodamasis ir džiaugdamasis, jis tampa tikrų pasaulio savininku, kaip nieko neturintis ir viską valdantis. Cituojamas apaštalas Paulius 1 laiške korintiečiams 3 skyriuje 22-23 eilutėje. Viskas yra jūsų, bet jūs patys Kristaus, o Kristus Dievo. Taigi matome, kad pasaulis įvardymas, netgi žmonėje įvardinama kaip puikybės iškreiptos savimėlės, tikrovė. Ir šitos tikrovės, puikybės, savimėlės arba savanaudiškumo užkrėstas žmogus arba žmonija, žmogaus veikla turėtų būti apvaloma ir ištobulinama per Kristaus kryžių ir prisikelimą. Vėl matome, kad tai, apie ką kalba apaštalas Paulius laiške romiečiams, kurį šiandien skaitėme, ar kitose vietose, negali žmonija nei žmogus pabėgti nuo Dievo veido. Nes kaip ir Adomas, kuris pabėgo nuo viešpaties, save pastatęs į centrą, bandęs apsieiti, bet Dievo pats tarėsi, kad panašus į Dievą. Pasirodė, kad yra nuogas, kad yra vargšas apgalėtinas ir plikas anot apokalipsijas ir kad jam reikia atpirkėjo, kad jam reikia to, kuris iš tikrųjų gražintų tai, kas į savo valią buvo praradęs, ko jis išžadėjęs, nes žmogus darintis nuodėmę, nepripažįstantis kurėjo, jisai tampa apgailėtinu kūriniu.
kaip tas pats Vatikano susirinkimas kažkur iš dokumentų kalba, kad kūrinys be kūrėjo nyksta. Žmogus negali gyventi be Dievo. Ir štai per Kristaus kryžių ir prisikelimą viskas ištobulinama ir apvaloma ir įgyja tikrą vertę, tikrą tapatybę ir gali atlikti savo paskirtį. Gali žmogus ar žmonija puoselėti žemę ir atnovinti žemės veidą, nes per kryžių ir per prisikelimą, kurį žmogus priima ir išgyvena tikėjimu ir savo veikla, tikėjimo veikla, meilės darbais, gali bendradarbiaudamas su šventąja dvasia žmogus atnovinti žemės veidą. Velykų slėpinė pasiekusi tobulybę žmogaus veikla, 38 numeris. Dievo žodis, per kurį visa atsirado, tapo kūnu ir gyvendama žmonių žemėje, ėjo į pasaulio istoriją, kaip tobulas žmogus įimdamas ją savin ir atnovindamas. Jis mums apreiškia, kad Dievas yra meilė. Ir draugė moko, kad pamatinių žmogaus tobulumo, taigi ir pasaulio perkeitimo įstatymas yra naujas meilės įsakymas. Taigi tiems, kurie tiki dievišką meilę, jis laiduoja, kad meilės kelias atviras visiems žmonėms. Ir kad pastangos kurti visuotinę brolybę nėra bergždžios. Jis juos taip pat įspėja, kad ši meilė yra reikština ne tik didžiuose dalykuose, bet ir pirmiausia kasdienio gyvenimo smulkmenuose. Už mus visus nusidėlius iškentęs mirtį. Savo pavyzdžiui, Kristus moko, jog kiekvienas mūsų turi nešti kryžių, kurį kūnas ir pasaulis uždeda ant pečių einantiems taikos ir teisingumo keliu. Savo prisikelimu tapęs viešpačiu Kristus, kuriam duota visa valdžia dangų ir žemėje, jau dabar veikia žmonių širdyse savo dvasios galybę. Jis ne tik žadina juose ateisančio amžiaus ilgesį, bet kartu įkvėpia, grynina ir stiprina tuos kilnius troškimus, kurio apimta žmonių šeima stengiasi padaryti savo pačios gyvenimą žmogiškesnį ir tam tikslui pajungti visą žemę. Matome, kad Velykų slėpinys tęsiasi per visą žmonijos istoriją, ir veikia kiekvienoje tautoje, ir kiekvienoje šeimoje, kiekvienoje bendruomenėje, ir kiekvieno žmogaus, kiekvieno Dievo vaiko gyvenime, asmeniam gyvenime, tiek, kiek žmogus atsiveria šitam slėpiniui. Ta dvasia jinai atėjusi, arba kaip kalba čia Dievo žodis, kuris tapo kūnu, kuris yra priimamas, kuris yra mylimas, kuris yra pažįstamas, jisai atnovina kiekvieną žmogų ir daro žmogų tobulą. Ir žmogus tapdamas vis tobulesnis, tai reiškia vis labiau panašesnis į viešpatį, vis labiau laisvesnis, jisai gali bendradarbiauti su viešpačiu Dievu, perkeisdamas pasaulį. Ir ta jėga, kuri perkeičia ir atnovina pasaulį, žmonių santykius, kuri gyvendina taiką ir tikrai teisingumą būtent yra meilė. Dėl to apaštalas Paulius kalba apie tai, kad meilės įstatymo viršūnė arba tikslas yra meilė. Meilė Dievui. Ir meilė žmogui, kiekvienam žmogui. Toliau sakoma, čia toks kaip pažadas tiems, kurie tiki dievišką meilę, Dievas laiduoja arba garantuoja, kad meilės kelias yra atviras visiems žmonėms. Ir kad kurti tą visuotinę brolystę arba bendrystę, tokia viltis, tokia pastanga nėra bergždžia. Iš tikrųjų pats Dievas suinteresuotas, kad žmonės sutartų, kad žmonių santykiai būtų išgydyti, kad žmonės nebūtų supriešinti. Kaip pradžioje kalbėjome, kad žmonės nebūtų susiskaldę ir kad žmogus pats nebūtų susiskaldęs. Ir viešpats tada tas nuodėmės pasiekmes naikina. Naikina nuodėmę, naikina mirtį. Ten, kur Dievas, ten laisvė, ten, kur Dievas, ten yra tikroji gyvybė, ten, kur Kristaus prisikelimas, ten žmonių prisikelimas, ten bendruomenės atgaivinimas, ten tikroji ramybė, ten tikroji laimė, palaiminimų dvasia. Bet čia pabrėžiama, kad mums labai svarbu leisti tai viešpaties meilį reikštis ne tik tai dideliuose dalykuose, bet savo buityje, kasdienio gyvenimo smulkmenuose. Šitas yra labai svarbus akcentas. Ir toliau kalbam apie tai, kad viešpats Jėzus, savo prisikėlimu tapęs viešpačiu, išaukštintas, pašlovintas, būtent ant kryžiaus medžio iškeltas, Jėzus yra pašlovintas ir pašlovina tėvą. Tai reiškia, miręs, prisikėlęs ir išaukštintas, įžengęs į dangų ir gavęs dangiškam tėvų lygią garbę, nesėdintis tėvų dešinėje, tai reiškia, turi tą pačią garbę, tai reiškia, yra viešpats. Kristus, kuriam duota visa danguje ir žemėje valdžia, jau dabar veikia žmonių širdyse savo dvasios galybę ir trokšta visą žmoniją atvesti į pilnatę, į išganimą.
žadina žmonėse to amžino gyvenimo ar amžinos laimės ilgesį. Ir šventoji dvasia iš tikrųjų kreipia žmonių ir viltis, ir žmonių žingsnius, ir žmonių širdis į laimingą amžinybę, į dangaus karalystę. Nes kaip prašė savo viename iš veikalų Augustinas, mes esame pašaukti statyti Dievo miestą. Ne greuti, bet statyti. Kurti tą meilės civilizaciją, meilės kultūrą. 43 numeryje Motina bažnyčia moko. Susirinkimas ragina krikščionis abiejų bendruomenių piliečius, čia turime omenyje tiek pasaulietinės bendruomenės, tiek ir bažnyčios, arba dangaus karalystės piliečius. Taigi, susirinkimas ragina krikščionis abiejų bendruomenių piliečius stengtis ištikimai atlikti savo žemiškasias pareigas, vadovaujantis Evangelijos dvasia. Nukrypsta nuo tiesos tie, kurie žinodami, jog čia neturime išliekančio miesto, bet laukiame būsimojo, mano gali apleisti savo žemiškasias pareigas. Jie pamiršta, kad tikėjimas jo labiau jos įpareigoja atlikti tas pareigas pagal kiekvieno pašaukimą. Tačiau nemažiau klysta ir tie, kurie priešingai mano gali taip pasinerti žemiškosius reikalus, tarsi šie neturėtų visiškai nieko bendro su religiniu gyvenimu, kuris jų nuomonė reiškia vien kulto veiksmus ir kai kurių dorinių įpareigojimų laikymasi. Ta plyšį tarp daugelio išpažįstamo tikėjimo ir kasdienio gyvenimo reikia laikyti vieną sunkiausių, mūsų meto klaidų. Su šiuo papiktinimu griežtai kovojau Seno testamento pranašai. Pavyzdžiui, Izaijas 58 skyriuje, kur kalbėjo apie tikrą pasninką, kad tikras pasninkas tai nėra tik nevalgyti tam tikro maisto, bet atleisti kaltes, atlaisvinti nelaisvės pančius, daryti gerą. Dar labiau naujame testamente pats Jėzus Kristus grasė už tai sunkiomis bausmėmis. Dabar paskaitysiu. Iš Mato Evangelijos 23 skyriaus, nuo 23 iki 26 eilučių. Vargas jums veidmainiai, rašto aiškinto ir varizėjai. Jūs duodate dešimtinę nuo mėtų, krapų ir kmynų, o pamirštate, kas svarbiausia įstatyme – teisingumą, gailestingumą ir ištikimybę. Reikia tai daryti ir anon nepleisti. Aklieji vadai, jūs iškošite uodą, o prarytė kupranugarį. Vargas jums veidmainiai, rašto aiškinto ir varizėjai. Jūs valote taurės bei dubens išorę, o viduje esate pilni gopšumo ir nesivaldymo. Aklasai farizėjau pirmiau išvalyk taurės vidų, tai bus tikrai švari ir išorė. Tad te nebūnė klaidingai priešinama profesinė bei visuomenė veikla vienoje pusėje ir religinis gyvenimas kitoje, moko Motina bažnyčia. Apleisdamas savo laikinasias pareigas, krikščionis apleidžia savo pareigas artimui, netgi pačiam Dievui ir kelia pavojų savo amžinam išganimui. Sekdami Kristumi, kuris darbavosi kaip amatininkas, krikščionys verčiau tegul džiaugiasi, kad gali imtis bet kokio žemiško darbo, jungdami visą žmogišką šeimos, profesinę, mokslo ir technikos veiklą į vieną gyvybinę sintezę su religinėmis vertybėmis, kuriomis laikant svarbiausių kelrodžių visą dar neįvyksta Dievo garbiai. Aš norėčiau pabrėžti vieną mintį, kad apleizamas savo laikinasios pareigas, krikščionis apleidžia savo pareigas artimui, netgi pačiam Dievui ir kelia pavojų savo amžinam išganimui. Tai galima matyti, kad viešpats Dievas labai trokšta, kad šita meilė, o meilė yra vienas iš prisikėlus Jėzaus duotos iš lietos dvasios vaisių, pirmutinis ir pats svarbiausias, kad meilė Dievui ir meilė artimui yra, na, vos net ta pačios. Aišku, Dievą mes turime mylėti visom jėgom pirmiausia, bet lygiai taip pačiai mes esame kviečiami mylėti artimą savo. Ir jeigu mes šitą antrąjį įsakymą, būtent artimų meilės įsakymą, nusumėm į nežinia kelintą planą, mes rizikuojame prarasti amžiną išganimą. Išmanydami tikėjimo reikalavimus, kalba toliau apie pasauliečius, išmanydami tikėjimo reikalavimus ir apsišarvavę tikėjimo gale, reikalo esant pasauliečiai nedvejodami apmastys ir įgyvendins naujus užmojus. Deramai suformuotos jų sąžinės uždavinys įrašyti dėl statymą į žemiškosios bendruomenės gyvenimą. Pasauliečiai lauk šviesos ir dvasinės stiprybės iš kunigų. Tačiau ten nemano, kad jų ganytojai visuomet tokie patyrė, jog iškilus bet kokiam net labai sunkiam klausimui gali tuoj pat pateikti konkretų sprendimą, arba kad tam jie skirti. Tačiau patys pasauliečiai apšviesti krikščioniškosios išminties, ir atidžiai klausydami magisteriumų mokymo, te prisima jiems tenkančią atsakomybę. Tai matome, labai svarbus yra sąžinės ugdymas, formavimas. Ir jeigu žmogus nuolatos ugdo savo sąžinę, kitaip sakant, auga tikėjimu,
meilę, pažinimu, išmanimu, jeigu palaiko tikrą ryšį. Kaip sakydavo vienas kunigas, amžinybėje esantis Pranciškus Liutinas palaiko su Dievu gyvą ryšį, gyvą kontaktą, iš tikrųjų žmogus auga ir tada jisai gali puoselėti tikrą santykį ir keisti tiek žmonės, kurie su juo malonės gale, tiek ir žemės veidą. Nors bažnyčia šventosios dvasios dėka tebėra ištikima savo viešpaties sužadėtinė ir niekuomet nesiliovė būti išganimo ženklų pasaulyje, ji aiškiai žino, kad tarp jos narių ir kunigų ir pasauliečių per daugelį šimtmečių yra buvę neištikimų dievo dvasiai. Ir dabarties laikais bažnyčiai nepaslaptis, kaip toli yra viena nuo kitos jos skelbiama žinia ir evangelijos kalbėjo žmogiškoje silpnybė. Kad ir kaip apie tos trūkumus spręstų istorija, privalom jos matyti ir ryštingai su jais kovoti, įdant jie nebekenktų evangelijos skleidimui. Bažnyčia taip pat žino, kiek plėtodama savo santykius su pasauliu turi bręsti pati, nuolat mokydamas iš šimtmečių patirties. Šventosios dvasios vedama motina bažnyčia nesiliauja raginusi savo vaikų apsivalyti ir atsinaujinti, kad jos veide ryškiau suspindėtų Kristaus ženklas. Taigi matome, kad nepaisant to, jog mes esame prikelti, nepaisant to, kad esame bažnyčios nariai, Dievo sūnus ir jo dukterys, mes nuolatos esame kviečiami atsinaujinti. Kiekvieną dieną, kaip gėdama vienoje angelės juknyties giesmė, esame kviečiami po kryžiumi stoti iš naujo kasdien, gyvybės semtis iš mirties kasdien. Tai todėl dėkodami viešpačiui už Velykų, už Kristaus prisikėlimo šventę tikrovę, dėkodami, kad ir mus Jėzus prikėlė, melskime, kad kasdien priimtume viešpaties Velykų dvasę, kad kasdien leistume viešpačiui mus panardinti į savo mirtį ir prisikėlimą, kad kasdien leistume vis labiau veikti kryžiaus slėpiniui. Ir todėl noriu užbaigti šitą katekezę maldą, kuri mane labai palietė gavėnios ketvirtos savaitės penktadienio malda. Nusikratę nuodėmingą praeitimi, žengiame viešpatį į naują kelią. Pašventink tad mūsų dvasę ir padėk mums nebegrįžti į senasias klaidas. Amen. Jūs klausytės, mėly Marijos radio klausytojai, laidos Dievas gydo. Su jumis bendravimus kalbėjo kunigas Antanas Matusevičius iš Šakių. Būkite palaiminti garbė Jėzui Kristui.